Sveiki, brangų žiūrovai, Avaskas sveikinasi su jumis kartu su Rokiu iš Survival Island, iš Ark Survival Island, šito viso vat mūsų pasaulio. Ir taip, brangiai, pirmas dalykas, ką iš tikrųjų aš turėčiau kartu su Rokiu padaryti, tai jūsų atsiprašyti, kad šeštadienį nebuvo žadėto streamo. Na, gyvenimas yra gyvenimas, aš turiu savo personalinį gyvenimą, kuriame irgi atsitinka kartais neplanuotų reikalų, kuriuos reikia padaryti, kurie būna svarbesni, negu kad netgi tasai live streamas. Bet aš pagalvojau, kaip aš galėčiau jums tai atpirkti. Ir šiame epizode mes su Rokiu kai kam ruošimės. Taip, kadangi streamas jisai niekur nesidės, jisai bus, jisai tiesiog yra perkeliamas, nebuvo šeštadienį, tai bus ateinantį penktadienį. Ir žadėjau, kad jisai streamas bus apie tai, kaip mes statysime čianais esančią visą mūsų kaip ir pilį. Na, bet pripažinkit, tiesiog statyti pilį streamas nėra pats įdomiausias. Taigi mes truputį pakeičiame planus ir dabar per šį video mes pasiruošime kelionį į Ola. Taip, aš nusprendžiau kartu su Rokiu pasitaręs, kad mes jau norėtume šiek tiek daugiau nuotykių, nei kad tiesiog gražių statinių statybas. Norime šiek tiek pasižiūrėti, kas dar yra šitam Ark pasaulyje ir nukeliauti į Ola. Truputį pasigilinom, pasidomėjom, kelis video pasižiūrėjom ir išsiaiškinom, kad mums reikės tam tikro dinozauro, kad galėtume keliauti į olas. Na, kad kitaip sakant, galėtume olose lengviau tvarkyti su viskuo. Taigi mes šiame epizode būtent tai ir padarysime, prisijaukinsime, kaip ten vadinasi, Alozaurus beros dinozaurą, kuris šiaip yra toks pusiau vandens, pusiau sausumos, kaip ir krokodilas, kaip ir ne, dinozauras, mes pabandysime jį surasti ir prisijaukinti. Na, prieš tai darant, jo, šiandien dabar jau vis maišausi, man čia apskrist ar tenais, visi daiktai visgi yra tenais, tai skrendu aš tada tenais. Ir mums reikia dar pasiruošti tiek maisto, tiek kulkų, nes dėja, bet mūsų rokės, jisai va, nebeturi jokių tranquilizer darts, ko mums reiktų visai. Plius turiu pagalvoti apie tai, kad pas mus Long Neck Rifle yra beveik susigadinęs, reikės jį pataisyti ir be abejo mums reikės bolą. Plius nesu tikras, kad juos su bolą galėsiu sustabdyti, reikės dar netgi gal bear trapsų ar panašiai pasigaminti. Tik dabar vat, atėjau čianais, jau kažkaip, nu, taip šiek tiek jau įpratau labiau čia ateiti tvarkytis, nes čianais va visas mūsų, kaip ir sakant, metalas, kurį vis dėlto pernešinėti yra gana sudėtinga. Bet supratau, kad čia mums vieno svarbaus dalyko gan trūksta, tai yra smithing table, arba kitaip vadinama smithy. Oi, nedaug jam ko ir te reikia, wood, stone, hide ir metal ingot, ne? Metal ingot turim, wood ir stone man reiktų pasiimti. Ir štai dabar galim kur nors nor šaunį pastatyti, tik tais, kad čia dabar nelabai aš palikęs esu vietos, kad šaunį pastatyti, nebent va čia taip vat kreivai. Tai netrodi šaunį čia taip kreivai. Bet taip nesurizikuosiu, gal ne pats šauniausias variantas, bet visgi geriau negu nieko ir dabar aš šiandien galėsiu įsidėti visus tuos daiktus, iš kurių mes norėsime pasigaminti viską, ko mums reikės. Na štai, išnaudojom visus savo paskutinį charcoal, anglį ir dabar va tik tais tiek mes to parako turim. Tai nėra daug, norėtųsi, kad būtų žymiai daugiau, na bet yra kiek yra. Tai iš viso to parako tik 9 galim kulkas pasigaminti. Na, čia dar turiu 12, tai įsimėsiu tas 12 irgi čianais. Na ir iš visų jų turėtume galėti tranquilizer dar pasigaminti. Taip, narkotikų tikrai užtektinai. Tai ir važiuojam visus 30 ir pasidarom tranquilizer darts. Ir tuo pačiu, manau, kad jo, large bear trapus, kiek man jau duos pasigaminti, netgi 4. Pasidarom gal ką. Su jais, man atrodo, paprasčiau galėsime susitvarkyti. Na va, pagal viską mes kaip ir esam pilnai pasiruošę. Turim armorus užsidėję, jie yra visi tvarkoji, turim bear trapų, turim bolą, turim tranquilizer dart ir jeigu ką turim kuom gintis, tiek šitas, tiek šitas. Plius papildomų dar šiek tiek daiktų. Tai manau, kad viskas yra tvarkoje, mes pasiruošę ir netgi štai turime cooked prime meat'o, jeigu jo reikės, aišku, vienas gabaliukas toj suges, bet čia nieko stipriai baisaus. Ir dabar taip galvoju, ar man su Aiste keliaut? Su Aiste mes greitai surasime. Su kitais būtų įdomiau, bet ne, iš tikrųjų, kadangi aš noriu surasti maksimalaus lygio mums tą dinozauriuką, tai yra 120 lygio maksimalus būtų, tai gal paskraidykime truputį su Aiste. Na ir pasižiūrėsim, reikia mums prisijaukinti tą
Baryonyx, atrodo jisai štai taip vadinasi, kai pamatysime, įsitikinsime ir tada vat, jį reikės mums dar truputį užkelt. Ir visa tai yra pasiruošimas ateinančiam streamui, kuris bus penktadienį, per kurį mes keliausime į Ola. Norėčiau patį pirmąjį artefaktą, kaip sakant, kartu su Rokiu gauti ir va taip va truputį paįvairinti mūsų čianais esančią kasdienybę, nes jau nuo to statymo ir nuo tų nuotykių truputį jau trūkumo, nes viskas labai lengva, paprasta aplinkui lyg ir atrodo. Mes norime palsėti ir va tų visų nuotykių ir prisirinkti. Ne, tu esi iguana. Ne, tu esi iguana. Jo, iguana don. Baryonyxai turėtų būti čianais prie upės. Visur, kur yra vanduo, tenais turėtume mes juos surasti. Ir labiausiai būtent prie upės. Nesu tikras, ar būtent šitoje žemėlapio pusėje, bet galėsime pasižiūrėti ir... Jeigu rasim, tai rasim. Čia vadinasi, norėčiau dabar pasiimti tą žalią lūdbymą. Ten alfa karnotozaurusas, reksai. Eik, kiek čia jų visų visokiausių daug. Nu bent jau, kad būtų aukšto lygio tas reksas, tai būtų dar įdomu. Bet šiandien brontozaurusas ketvirto lygio. Ten dar raptorius va alfa laksto. Reksas šiam ketvirto lygio. Šitas 40 kažkaip maži lygiai, tai net nedomina. Spino? Labas Spino, tu tik ketvirto lygio Spino, tu žinai, kad tu neįdomus man ketvirto lygio. Sakau, pamatyčiau, kad nors 100 arba arti bent jau 120 lygio, netgi jeigu tai būtų reksas, aš tikrai apsvarstyčiau galimybę čia ir dabar jį bandyti prisiteiminti su visom savo turimom žiniom ir turimais daiktais. Čia ta elakolai jo, man atrodo, ne? Kur jisai? Čia tas liutukas, kuris yra labai geras daiktas turėti. Aistė, truputį lėčiau skrisk, prašau. Jo, ir jis yra duja tenais ir jie būtų žemo lygio. Ech, taip norėčiau geresnio, nu bet jie per žemo lygio. Nu, laba diena. Ar mes norim meškos? Ne, faktas, kad norim, bet mes norim aukšto lygio meškos, kol kas matau abudu gana žemą, 56 levelio gal dar, bet... Na, čia dar vieno tokia keista vieta priplaukiam. Šiaip, nu, priskridom. Iš tikrųjų, aš čia kaip ir daug esu visur, kur skraidęs, bet taip, kad nagrinėčiau, kur aš skraidžiau. Tuo metu, kai ieškojau mūsų dangaus karaliaus, tai nebuvo. Tai činais tokių vietų yra, kur aš vat, kaip žiūriu, taip kaip pirmą kartą atrodo. 44 lygio štai ta Lakolio V yra, kaip sakant, kačiukas, kurį aš norėčiau turėti, bet norėčiau turėti gan aukšto levelio. Ten dar va vienas medžioja, daug jų vis dėlto taip pasižiūrėjus. Ten galimus ir ta Lakolio kelinto lygio? 12. Sakau, man reikia didesnio. Bet dabar aš ieškau Baryonyx ir kartais ne tu Baryonyxas esi? Taip, štai yra Baryonyxas, kurio mes ieškom, tik tais, kad jis yra 16 lygio, kas yra mums gan per žemą. Bet reiškia, jau jeigu vieną pamatėm, jau esam vietoje, kurių galim rasti ir daugiau. Ir jis irgi, kaip matot, yra plėšus, nes net karnotozaurusas Baryonyxo nepuola. Taigi mes dabar ieškosime Baryonyxo, kuris būtų, na taip, normaliai aukštesnio lygio. Aš įsivaizduoju, kad aš norėčiau kaip minimum šimtinio lygio surasti ir tikrai tikiu, kad tai yra įmanoma. Oi, kaip mums pasisekė 120 lygio Baryonyx. Čia antras Baryonyx, kurį aš šiandien matau ir jis iš karto yra 120 lygio. Ojei. Taip, dabar net nežinau, kaip man elgtis, rizikuoti ar nerizikuoti su to Baryonyxu. Čia visų pirma dar yra gana tikrai labai pavojinga vieta bendroje visumoje. Net nežinau, ar dabar čia mane užsipuls varlė, ar neužsipuls. Čia nais dar yra kaip ir plaukiojančių ir va skraidančių labai nemažai. Aš manau, kad aš žinau, kaip aš padarysiu su to Baryonyxu, jeigu taip pavyks padaryti. Tik dabar turiu jį atrasti, kuris yra. Oi, kiek šiandien dabar visi mane čia persekios. Va, aš tikiuosi, kad tu esi tas Baryonyx, kurio man reikia. Nepagrebė tavęs, Aistė. Ai, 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 davai, bandom dar kartą. Aistė turi tave pagriebti.
Gerai, tegu persikėja. Persikėk. Nebeįdomus viskas. Klausyk, aš davai įsitikinsiu, kad tu esi tas, ko mums reikia. Taip, tu esi 120 lygio Berioniks, tas, ko mums reikia. Atik čia. Kodėl tavęs Aistė nepakelia? Mūsų Aistė tikrai yra stipri. Aš žinau, kad mes galim tave pakelt. Kur tu esi, Berioniks? Opa, va taip vat, nu, jisai pažalos truputį mūsų Aistę, Aistė, pakentiek, truputį pakentiek, gerai? Nes ta Berioniksa, žinau, tų gyvybių Aistė turi daug, mes šitą Berioniksą dabar nusinešim ten, kur mums bus patogiau jį prisijaukinti. Kur nors toliau nuo viskiausių plėšrūnų, pabandom čia. Va, numesk čia. Jis persikėjo, neilgai, ne? Nustojo persikėt. Gerai, darom taip, septynkę. Dabar turi jisai dar aktyvuotis. O, Aistė. Nenužudyk tu jo, tik tais prašau. Nenužudyk. Aistė, nenužudyk. Aistė. Aš visaip švilpavau Aistį, kad jinai nustotų pult ir vis tiek mes prasileidom jį nužudyt. Ai. Ar aš galiu šitą daiktą pick up? Ačiū. Okei, tai pamoka išmokta. Kaip pamatom, iš pradžių pasiruoškim į kur mes numesim. Tai iš karto, kad būtų large bieras kažkur pastatytas, o tik tada mes žudom. Ai, o tai fainai viskas prasidėjo. Čia antras Berioniksas, kurį mes sutikam. Ir jis jau iš karto buvo 120 levelio. Ir va taip, at mes nesėkmingai jį sutvarkėm. Negerai, labai negerai. Ieškom toliau Berioniksų reiškis. Tai kaip suprantu, jų daugiau čia yra. Pelkėse. Kartu su Alfa Rexu. Negerai. Nu va, 52 lygio Berioniksas, tai va, kaip ir minėjau, pelkėse jau yra. Reiks surasti, ir beje, va šitas daiktas, šiaip jisai žiauriai galingas, tik reikia jo surasti žymiai didesnį lygą nei 8. Daug dinozaurų, kuriuos mes norim prisijaukinti, ir beje, mesgi norim prisijaukinti gal gale visus dinozaurus. Tai vat po truputį žvalgomės ir ieškomės. Reikia paskubinti šį procesą. 26 lygio dimetrodonas, šiaip, man atrodo, yra labai geras radinys. Nes jisai, šiaip kaip kondicionierius veikiantis, labai stiprus yra. Aš manau, kad mes šį kartą nepagailėsime šiek tiek ir padirbsim su šito daiktu. Jį nusiskraidinę ten, kur saugiau. Matomai maždaug čia yra saugu. Aš nežinau, kaip tave reikia jaukinti, tai dėl viso pikto padarau štai taip. Ant tavęs neveikia tas, ane? Gerai, pabandysime tada su šituo, palauksime, kol aktyvuosis. Opa. Va taip aš tave pasišaukiu pas save, ne? Ateik, va, kaip tik trepsas tuoj aktyvuosis. Ir tada turbūt tave reikia knokinti, nežinau, aš apie tave nieko nežinau, žinau tik tais tiek, kad tu esi... Gan toks įspūdingai retas daiktas, kurį prisijaukinti tikrai dažnu atveju verta. Okei. Supratau. Pažaisim tada taip. Gal tave knokinti reikia ir aš tam turiu, va, kaip matai dar tu. Tu nuo manęs plus dar bėgi kažkodėl. Ir labai neilgai jau tave tas trepsas sulaikė, kas mane labai jaudina. Ar tu nelabai knokinės nuo tokių dalykų? Au. Su tavim kalbu. Klausyk, aš labai nenoriu ant tavęs daug sriličių naudot. Man Berioniksą dar reikės prisijaukinti. Bet tu visai žiūriu nenori knokintis. Į kur tau reikia šauti, kad tu knokintumeis? Tas daiktas mane gali užsipulti, ko aš ir bijau dabar. Dar vieną strelytę į šitą paleidžiam ir tada pasiemam mūsų bolo šitą daiktą. O, su juo tai, nu, daugiau žalos, bet...
Vis tiek turėtumėme įsiknokinti. Šitiek visko jį suleidė. Alio, tu knokinsis ar ne? Kas su tavim yra? Va, pagaliau, okei, okay, unconscious. Valio, gyvybių tau nuėmėm. O, aš neturiu žalio supratimo, kai jis valgo. Valgai šitą? Įmečiau tau 7. Gerai, kai yra internetas. 1-2 įlindau ir tu turėtum valgyti mėsytę. Tai šitą galiu aš susigražinti ir tada pabūktų su šitą mėsytę kol kas čia. Aš tuo tarpu pabandysiu pas Aistę sugrįžti. Ir su Aistė mes tau normalus praimytą tuoj parūpinsim, ne Aistė? Nesgi su taim 1-2 ir čia kaip nėra kas veikti, va. Pom, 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 prašau. 60 gabaliukų praimyto. Ha, užteks tau tikiuosi, ne? Dimetrodon, mergaitė. Nu gera, šinais, kaip ir sakiau, va, jeigu pamatysiu kažką, kas yra retas, kas yra svarbus, kas ko mum po to tikrai gali prireikti, tai tą ir nusiimsim. Ir šiuo atveju štai buvo Dimetrodon tam pas mus skirtas. Pasiemam šitą, įdedam šitą. Nu, greičiau tu išalko, tai tavo ankumčius labai greitai leidžiasi. Ir aš turiu prie savęs, turiu. Ir taip nemažai narkotikų turiu, tai jeigu kas susitvarkysim. Mergaitė Dimetrodon, taigi tu pas mus būsi Deimantė. Va taip tave ir pavadinsim ir tau iš karto tai patiko? Tau patiko šis vardas, vos tik pasakiau, kaip aš ją pavadinsiu ir Deimantė. Labas, labas Deimantė prie mūsų prisijungusi, iš karto 143 lygio tu pas mus tapai. Taip, aš žinau, kad tu turi įvairiausių galių ir mes tai tuomet išnaudosime vėliau ir į tai pasigilinsime vėliau. Dabar mes reikia Baryonyx, bet vis tiek labai labai džiaugiuosi, kad mes atradome ir tave, štai tau prašau mėsytės, nors kokiu velniu aš tau duodu tą mėsytę, jeigu aš dabar tave į kraipodą pasiimsiu. Nežinau, na tai bet vis tiek labas, faktas nesikeičia, malonu bendrauti bus Deimantė, susipažinsim su tavim vėliau. Na va, 60 lygio Baryonyxas, su kuo tu ten peirinės, reiškia dar vienas yra kažkur Baryonyxas, jo, jūs ten dviese, 60 ir mačiau, kad žemo, 8 beros lygio, jo, 60 kol kas geriausias Baryonyxas, bet mums reikia dar geresnio. Ajajajajai, ką daryt? Ką daryt? Toliau ieškot. Tikėkimės geriausia. Bet gal man pradėtos Baryonyxus žudyti ir tada mums programa nuspręs, kad jų reikia mums daugiau truputį atsponinti. Gerai, žinot, ką mes brangiai padarysime? Aš manau, kad kadangi čianais man vis lūžinėja ir vis išeina toks kaip ir rollbackas, kitaip sakant, tai, ką aš veikiau paskutinį pusvalandį, viskas anuliavosi, kadangi man Fatal Error išmetė, užlūžo žaidimas. Čia greičiausiai viskas yra dėl to, kad aš filmuoju ir įsijungęs esu truputį geresnės grafikas, nei kad aš įprastai prieš tai būdavau. Tiesiog labai jau pavargau, va ir vėl pastrigo, labai jau pavargau nuo tų silpnų visų grafikų. Gerai, matau, va, Baryonyx 60 lygio, aš manau, kad mes su juo pasisveikinsim ir pabendrausim truputuką. Pabandysime jį prisijaukinti. Blogiausia atveju, jeigu jisai mes surasime geresnį grįžtant, tai tuomet mes šį Baryonyxą galėsime, na, apleisti, paleisti, nežinau. Kaip čia dar išsireikšti, bet kol kas padarom štai taip. Pasiemam bolą į rankas ir kur tas mūsų Baryonyxas? Labas. Tu manęs nežudyk, nes Aistė užsipuls tave. Ir tada verksi. Aišku. Dabar leisk, vat aš išsitaisysiu savo ginklą. Aistė va su kompiais, tegu ten aiškinasi. Pum, aš dar nuo tavęs atsitrauksiu iš tikrųjų, nes tuoj nuo bolos, tai tuoj tu atsilaisvinsi. Tad aš turėčiau tave lengvai įknokinti. Va taip vat. Ok, užtaisau ginklą. Nes jau žinau, kad tuoj jau tu nuo bolos atsilaisvinsi. Užtaisau naują bolą. Kur bėgi? Tik čia. Tik. Tu mano Aistės, tai ten nebandyk net liesti. Tik čia. Baryonyxai, va taip vat. Varžė, ką aš dar su tavim Baryonyxai padarysiu, va taip, taip vat. Ok, tu parazitas. Net nedrįsk. Kas nužudė? Jasna. Nu, bet tai čia, gerai, reikia visiškai kitokį planą naudoti. O tai čia nieko nebus, nes čia va iš visų pusių aš visiems įdomus ir mano Baryonyxus žudo.
Kai šitą pasiemiau, aiste, davai, skrendam iš čia lauk, varom ieškoti toliau Berioniksų kitose vietose. Ech, nepavyko taip kaip norėtųsi, na bet yra kaip yra. Ok, tai, na, kelionė namo bus ganėtinai ilga, vis dėlto mes esame maždaug štai čia, va čia vat, a ne, kažkas apie šitą vietą. Čia vat visur yra pelkė ir va dabar nuo čia iki čia per visą žemėlapį mes skrisim, tai kadangi irgi skrisim pagal tokias vietas, kur yra tų Berioniksų truputį, tai pasižiūrėsime. Na, kažkokį tais parsivesime namo, tiesiog jau daugiau laiko aš neturiu ieškoti Berionikso. Jau greitesnis būdas, man atrodo, yra Berioniksą belenkokį prisijaukinti ir tada jam lygį užkelti. Su Berioniksais turėtų būti 1, 2, 3 ir labai lengva, varai per paliupelį kokį ir žudai visus spaino reksus ir panašiai. Tikėdamasis, kad tie reksai tavęs nenužudys. O labą dieną. A kas tu toks? Kaimynai ten pas mane stuksauna, tu esi titanozaur ketvirto lygio. Aš tokio nematęs. Labą dieną, nu tu tai čia jisai toksai truputį galingas. Titanozauras. Pala, aš gal jį čia galiu kažkaip prisijaukinti, man reiktų truputį pasižiūrėti daugiau informacijos apie jį. Net pažiūrėkis, spinozaurusas šiaip didelis atrodo, bet jisai prieš šitą titanozauruso kaip niekas. Ok, tuoj grįšiu, kaip tai gal nustos mūsų kaimynai remontą daryti. Žinot ką, aš manau, kad keičiasi tie mūsų planai. Titanozaurusas yra labai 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 retas dinozauras. Jis yra labai, labai, labai galingas dinozauras, vien tik tais dėl to, kad kaip ir internete rašo, titanozauras galėtų užsidėti reksą kaip batą. Ir kaip mačiau, va, titanozaurus platform saddle ir yra nuo šimtinio lygio. Aiste, tu gali ateit pas mane ir nelypti tenais, kur nereikia. Ačiū. Ne, aš to neplanavau, aš to nenorėjau. Aš čia tikrai neturėjau atsidurti. Ir su titanozauru aš susipažinti iš taip arti irgi neplanavau. Aiste, aš tau liepiau skristi paskui mane, kodėl tu neskrendi? Aiste, gelbėk mane, prašau. Aš tikrai neplanavau iš taip arti susipažinti su titanozauru, kuris kaip knis man už vadegos, taip ir aš nuskrisiu. Aiste, tu čia? Ateik, patik, brangioji, aiste. Aiste, priimk mane atsisėst. Aiste. Aiste, duok man ant tavęs atsisėst. Aiste. Aiste, prašau, skrisk pas mane. Greičiau. Aiste, pas mane. Aš tave kviečiu pas save, o nestabdau tave. Skrisk čia, aiste. Teik. Opa, ačiū, aiste. Gerai, viskas, aiste. Gali tu ramiai dabar tenais nutupti? Va čia, ramiai nutupti? Nu va, dar šitą diplo, kad nekiptų prie tavęs, va, nužudo mane. Ir tu tiesiog čia būk. Tiesiog čia būk, gerai? O aš tuo tarpu tiesiog bandysiu miracle. Nenukristi nuo čia, nes pipėts kaip dreba. Labas, titanozaurusai. Tu man iš galvos skirsi, ne? Ar kaip čia bus dabar? Aš tau į kūną va šaudysiu. Čia reiktų iš tikrųjų mūsų, kaip ir tą dičkį, atsivesti mūsų skraidantį namą. Ir nuo jo tada šaudyti, nes dabar tai čia mes nepasiekėm. Okei. Okay. Aš tikiuosi, jis nebevaikščios ir aš jį va taip ramiai galiu šaudyt. Man atrodo, mums reikės be galo daug kulkų ir man atrodo, čia nais reikės padaryti vos ne kaip kokį nors timelapsą. Nes aš įsivaizduoju, kad šitas titanozaurusas jisai turi labai daug suvalgyti šito, kad jisai knokintųsi galų gale. Ir jis dar juda. Gaudyk į uodegą. Jisai su tokiais judėjimais tiesiog mane numes nuo čianais. Jūs matot, kaip čia viskas dreba? Hebra.
Jis ten su, į kažką žalojas ir kas ten su juo yra? Aiste, davai paskrinam pažiūrėti. Pipės, kaip taip dreba. Tai čia jis nieko ir padaryti neišeis mums normaliai. Okei, okay, dinozaurusas bando į tenais lysti. Bandom tada nuo čianais mes su juo pasikalbėti. Va, aiste, būk čia. Kapiec kaip dreba. Viskas aplinkui dreba, kai jisai bando paeiti. Aš bijau nukristi nuo žemės. Žemyn tenais, jisai mane iškart suvalgys. Na, bet vis tiek. Nu va, pasakyk, kad tu titanozaurusai ten užstrigai, aš tau būsiu labai dėkingas. Ir davai pabandom tave, nes turbūt idealesnės progos tokį dičkį prisijaukinti mes neturėsime. Na tai, va taip va, pasidarom taimlepsą. Dar prieš pasidarant taimlepsą greituku pasidarom štai taip pat, kad visas strėlės naudosime. Ir važiuojam. O ne, jisai pakeitė savo poziciją ir tas yra negerai. Nes aš čia galiu labai lengvai nukristi. Man atrodo, jis taip greit atsistato savo tą... Kad... Okay, jisai keičia vėl savo poziciją. Ar jisai bando jau nuo manęs pabėgti? Jis realiai bando nuo manęs jau pabėgti, tai arba jisai toj knokinsis, arba nežinau, kas čia bus, bet aš negaliu jam leisti pabėgti nuo mūsų. Titanai! Kur tu ten? Lemba, jisai čia kaip paeis, taip ir aš nukrisiu. Ir jam jau dabar, aš tiek strėlių jį jau suleidau, jisai negaliu stabdyti, nes jis praras toj visą efektą. Nejudėk, titanai. Knokinas? Jis realiai knokinas? Ai ne, jis atsibūgino, jis į kitą vietą atsidūrė. Aš jau išsigandau akimirką, kad jis knokinasi. Bet ne, tai tęsiam. Gal tau į galvą bus geriau? Tavo galva labai arti. Koks jisai milžiniškas. Nu knokinkis, aš į tave jau virš 70 strėlių suleidau, brangusis. Tu ir knokintis gali. Nu aš tikiu, kad tau reikia labai labai daug. Ir kad ypač kai aš esu vienas, tai labai sudėtinga tave knokint. Bet jau šitiek strėlių į tave suleidus, aš tikiu, kad jau galim tave knokinti. Man likovos 5 strėlytės. Aš dar žinokit visas tavo tranquilizer išnaudosiu ant jo. Nors tos visos yra tik 8, bet... 100 iš viso visumoj strėlių... Gal ir gali jį priversti knokintis pagaliau? Ką? Knokinsis? Ar ne? Ar tavęs visgi neįmanoma taip knokinti? Nu aš realiai, va paskutinės savo strėlytės išnaudosiu, kad jį prisijaukint. O, jis ir vėl dingo. Kur jis dingo? Labą dieną, kur jisai? Jis ant tiek didelis, kad jisai čia niekur netelpa praeiti. Bet jis ima ir dingsta. Ar jisai čia užskaitosi knokinosi ir nukrito į vandenį kažkur? Kas čia buvo su tuo titanozauru dabar? Kur jisai? Šiandien nematau niekur čia aplinkui. Vieną dalyką, ką tikrai žinau, tai aš noriu susitvarkyti su šitu daiktu. Kad jisai nesimaišytų ir šitas, kad nesimaišytų. Kas čia dar? Ir su tavim atsisveikinkim. Ar aš knokinau titanozaurą ir dabar aš jo nesurasiu?
Greitai pasižiūrim, kas šiandien, galiu pasiimti, ačiū. Pasidarom, kad Aistė sektų paskui mus. Kur jisai galėjo išsigliučinti? Jisai negalėjo tiesiog gimti ir dingti tiek vat suvalgęs mano visų šitų. Šį turėjau knokinti, arba aš visai nebeįsivaizduoju, kaip knokinasi tie daiktai. Šitą baisų daiktą irgi sunaikinam. Čia gilu. Ar jisai knokinasi ir tenais į gilį nusileido? Ar čia dabar kas yra? Aš bijau čia plaukti. Aš nežinau, ką aš čia galiu surasti. Gerai, čia aš surandu dugną. Ir dilo. Bet aš nerandu mūsų titanozauruso. Oh my god, jisai realiai dingo. Titanozaurusas dingo, jis tiesiog padarė, dingau, aš tiek jį viską suleidau. Nežinau, mano vienintelė viltis dar pabandyti truputį apskristi aplinkui, gal jisai kažkaip prasigliūčino pro viską ir kažkur čia atsidūrė. Nu bet kad ne, jisai tenais buvo nukritęs ir užstrigęs, aš į ten. Tikrai jau buvo jis turbūt ar tik nokinimuose, nes šitiek suleista į strėlių. Ir aš jo ten nematau niekur apačioj. Jis tiesiog padarė dingau, ar tai yra normalu? O, jėtus, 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 ką tik vat išlindau dar iš interneto ir aš esu visiškas idiotas. Visiškai netaip šių titanozaurais yra daroma. Kad titanozaurus aknokinti, jį reikia su balista turėtai ir apskritai su turėtais jį iššaudyti, su kenonais galima ir panašiai. Bet ne taip, kaip aš dariau. Taip, kaip aš dariau, tu jo nepaknokinsi. Bet aš nežinau, vis tiek faktas, kuris dingo, nežinau. Ir tam, kad jį užteiminti, reikia ant jo sedul uždėti ir jisai už kartą užsiteimina. Jisai visiškai kitaip, kitoks dinozauras. Ir mes su tokia idealia proga, kuris tai buvo taip idealičinai užstrigęs ir vėl sufeilinom. Jo, majo, šitas epizodas, jisai pilnas, pilnas feilų. Iš mano pusės. Na ką padarysi, kaip sakant, per klaidas mes mokomės iš klaidų, per klaidas, bet va taip mes mokomės ir anksčiau ir vėliau. Užtat, už dabar žinosim. Dabar kitą kartą rasim, pamatysim ir jau žinosim, kaip reikia tvarkytis. Ir tuo tarpu štai, Mielberionix 68 levelio, aš manau, kad mes jį galim pasiimti pabendravimui. O, tik dabar skriaus pradėjo, kol susivokė, kad jisai danguje. Na, aš turiu tik tais 3 strėlytės, kaip aš jį knokinsiu dabar? Na gerai, turiu dar mintį, kaip aš galiu jį knokinti, bet po titanozauruso, šitiek ant titanozauruso išleidęs, tai dabar nežinau, kaip šiandien viskas baigsis. Ok, tu sustok. Ateik čia. Opa! Bum, iš taip toli pataikė, kad šustras, ne, vadinasi. 3 strėlyčių tau faktas neužteks. Bet būtų gerai, jeigu užtektų. Ok, 3 strėlytės suleidau. Aistė, mačiau pas tave dar yra inventoryje aš truputis va šitų dalykų. Oi, net normaliai truputis, ok. Tai iš karto pasidarom, bam. Ir galim tęsti tada bendravimą su tuo Berioniksu. Tai tais, kuris jau nuo bolos nusikabino. Na, jeigu pataikysiu, tai aš pro. Aaaa! Ką tu čia veiki? Dink! Netrukdyk man. Atsirado mat. Opa, ok, ketvirkė ir tada reikia išsiaiškinti santykius. Dar ką padarysiu, tai va šitą daiktą. Ugh, tu parazitas, iš kur dar tu čia atsiradai, kuris mane nusprendė taip skriausti? Lemba, tikiuosi bolo, ok, jau šitas atsivers, tai gerai, jau jeigu jis įpuls mane, tai bus gerai viskas.
Tas pabėgo. Oi, kad jisai pabėgo, tai negerai. Bet aš bijau ties dar vienu dalyku. Ne tai, kad tasai pabėgo. Kad jisai pabėgo, tai padarom tada štai taip. Opa. Opa. O. Gerai, kažką matau dar. Aš labai jaudinuos tik ties savo upą dabar, nes girdžiu, kaip jinai kenčia. Okei, tasai nukrito. Upa, kokia tavo pozicija? Ar tu esi sveika gyva? Taip, tu esi sveika gyva, viskas okei. Taip, tai dabar pabendraukime su mūsų Berioniksu, kurį mes ką tik nokinom. Labas Berioniksai, va, aš tau duosiu štai šitus daiktus, aš žinau, kad tu esu mielu noru suvalgysi. Tu esi berniukas iš Baraidės. Okei. Reikia tau vardą sugalvoti. Šiam 8 lygis, na, netoks jau aukštas, netokio norim, bet jau šis epizodas pilnas visko. Taip, berniukas iš Baraidės. Ak, mat, kaip Berioniksas žuvį valgo. Girdi, tau teks pasidalinti truputį savo turimą žuvelę, žinok, brangioji. Jisai žuvėdis pasirodo, tikrai buvo netikėta. Bum! Ir va taip vat, sveikas prisijungęs prie mūsų Benai. Berioniksas Benas, sveikas prisijungęs. Kaip ir minėjau, štai, beveik krokodilas, vis seka mane akimis. Iš karto 101 lygio jisai tapo prijaukintas, nice. Na tai ateik čia pas mus į kraipodą. Ir duok tą žuvytę, sugražinsime mūsų upai, o tau namuose reikės tada pririnkti. Na tai sveikas atvykęs, štai ir turim Berioniksą Beną. Kurį, kaip ir minėjau, kadangi mes jau labai užtrukom ieškodami ir buvo matę 120 lygio su juos suksimovėm, suklydom, nužudydami netyčia su mūsų Aistė, kuri dabar irgi kažkur prapuolė. Aistė? Spėjau pakviest. Atskrisinai pas mus. Ne, nespėjau pakviest, neatskrenda. Bet žinai, kovėsi Aistė va prieš tokius daiktus. Žodžiu, tai va, tai kol kas turėsime štai tokio lygio Berioniksą. Dabar, kol skrisime namo, kadangi dar per visą žemėlapį, dar pamėginsime pastebėti, gal atrasime aukštesnio lygio. Taigi dabar turėjom 68. Labai norėčiau, kad turėtų atsirastų apie 100 lygio Berioniksas. Na, kai bus, tai bus. Štai ir tie mūsų didingi rojaus vartai. Oi, kaip gera prie jų skristi ir kaip matyti, kad čia viskas tvarkoj. Jo, va, vis dar visi sustatyti. Ten to matymo šoko, pamatė, kad aš atskrendu, tai nustojo, gėda jiems prieš mane. Nu, tuo tarpu, Deimantė, lysk lauk. Labas, Deimantė, tu esi mūsų neplanuotas ir netikėtas radinys. Duokime, aš tau iš karto dėsiu mėsytės, žinau, kad tu mėsytės, kai nevalgai, tau 4 lygiai net pakylė. Mano žiniomis, tu veiki kaip kondicionierius. Ta prasme, reikės į tai dar pasigilinti, bet kažką esu vat, per kitus video matęs, kad tu esi vertingas dalykas, ypač kai aukšto lygio. Na ir kur mūsų Benukas? Mūsų šiandienos tikslas – Benas. O, ir iš karto susirgo. Nu, Benukai, tuoj, aš tau kaip tik turiu ir maisto parūpinti ir viską, tai tuoj jau grįšiu. Pabudo mūsų Benukas, na tai atsisėdame ant Benuką, nesam jam per sunkus. Na, Benuk, tu greitas. Šokti moki, jeigu reikia, ne? Gerai, šitą išsiaiškinom. Na ir dabar tau dar yra lygis pakilęs, tai tą lygį mes tau uždėsim iš tikrųjų. Oho. Čia vadinės ant gyvybių uždėjau, iškart daugiau nei 1000 prisidėjo, dar tokio triuko nemačiau. Gerai. Kad jau toks gyvas būsi, tai... Opa! Uiii! Bum. Jo, teisingai, nusileisime su tavim paplaukėt, pažiūrėsim. Kaipgi tau sekasi plaukyti, Benukai? Oi, tu greitas pas mus, oi, tu greitas. Tai davai, su tavim dabar mes ir pririnksim tau pačiam maisto. Nes tu labai greitai išvalgai visą mėsytę. Aha, nepataikėm. Gerai, normaliai, gerai, dar. Op. Nu va, Berioniks iš jaunuolis. Va taip, va, patruputį tau ir dabar pakelsime mes lygį, gerai? Nes mums reikia, kad mūsų Benukas būtų tikrai stiprus dinozauras. Visapusiškai stiprus dinozauras. Dėl to mes jam ant mili damage netgi dar uždėsime. Ir visą tai mums reikia tam, kad mes penktadienį
8 valandą vakaro per streamą galėtumės už mūsų benuko keliauti į olą. Noriu išvalgyti olą ir labai norėčiau ten surasti artefaktą. Tai mes su Rokiu esame suplanavę kartu su Benu atlikti. Visas šis epizodas buvo tam, kad mes surastume Beną, kad galėtume pasiruošti mūsų penktadienio streamui. Na ką, tai šiandien brangiai tiek. Tikrai buvo pilnas nuotykių epizodas, na bet ir pilnas naujų draugų. Ačiū, kad žiūrėjai ir iki streamo.